Gravity, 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 gravity. Бам! Ну, лежайте. What? Gerai. Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas Kašis, Fulė, Mafija 3, va netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plus dar Windows 10 Pro, taip taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gamingite naujausius žaidimus. Užteks varvintis eilės. Laikas veikti. Food for Gamers. Na kągi, sveiki čia visi, su jumis sveikinasi Mutsbagas ir šiandien žaidžiam įdomų labai minigame ir tai yra Gravity. Žaidžiu serveryje hivemc.us tipo. Jo. Tai va dabar šoksim, kaip ten palata daina, šoksim, bla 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 bla. Bla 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 bla. Nu žodžiu, aš įmesiu tą muziką ant virš, aus, ir davai, šičia atgal, šičia šona, yes, turime pirmą, ir nušokime pirmą kartą, tš. Kiek dar liko laiko, pala? Dar liko 9 minutės, kiek vieną sekundį. O, nu jau, čia tai pro. Ten. O. Čia lelijos rimtai. Fat. Kiek matau, tai reikia šokti ten. Tada čia šitaip. Ai, tu vis tiek užšoko, nu. Davai. Jos! Nu tai ką, mačiau šitą žaidimą. Rimtai kažkas baigė. Aina jie. O, velnių. Mačiau šitą minigame žaidė J-Craft. Todėl jau niekas nemačiau, kad būtų žaidė šitą žaidimą. Opa! Turim. Jo, čia kaip pro žaidžiu, nors žaidžiu tik tai trečią kartą, bet jis tiek. What? Minutį, 3-2 sekundės liko tik tai. Tai kur čia man dabar šok ten? O, ne. Pyta! Pala, aš ten jau buvau prašokęs šiaip. Nu tu vėlniau. Dau. Pasakysiu mamai, kad manęs galėti perprauk viskas. Davai, tai. Ai, jo, viskas yra atsipalaimėjo. O, ne. Nu taigi, davai, šok. Aš žinau, kad reikia ten šokti. Aš tiesiog nemo. Bet jūs tu nesusidėmsis, aš nieko nematau. Ai, kumai. Na kągi, ir bandysime sužaisti antrą kartą. Au. Na davai, kur čia yra vanduo, jūs matot vandenį, nes aš tai nelabai šiaip iš tikrųjų. Nu bet bandom, davai. Ne, reik šit. Oi. Lol. Ten net neina užsimušti. Oh, jeigu neina. Tai tada žinau, ką reikia daryti. Reikia užšokti ant pirmo bloko ir tada varyti toliau kaip nors. Jeigu šiai. Jo, tikrai išeit. Jau, matau. Jūs! Ne. Jūs! Primeta dar nei kartų neužsimušiau. Ai, nu savo. O kaip čia dabar tais?
Ten. Eina savo. Kur portalas yra? Čia. What? Kur portalas? Jau kažkas baigė. Va, portalas. Nu, bet tai vis tiek, žiūrėkit, aš jau dar nei kartų neužsimušiau. Čia mano turbūt rekordas yra. Čia. Kur mi? Yes! Primetat, aš dabar varau nei kartų neužsimušęs dar. Šitą irgi žinau, šitas easy beveik, bet iš pirmo karto galiu dar ne... Ai, jau iš pirmo karto neišėjau, bet tai vis tiek nesveikai, čia man dar sėks. Kurmi? Nu nieko, sėkmė praradau. Padėkit man. Yes! Turim. Paskutinis, man atrodo, čia mėpas. Yes! Bėgam. Ne, yes! O tai! Na tai kągi, jeigu jums patinka tokį video, nepamirškit paspaus mygtuko like ir būtinai pasubinkit mano kanalą. Tai tikrai labai man padės. Ir susimatysime kitame epizode. Ate.